Labą dieną, štai ir vėl susitikome webinare prie kavos, kuris kuo toliau, tuo labiau tampa tradicija. Kaip visada, jūs parašykit, ar mus girdite. Ar mus kas nors girdi, prašom rašyti ant apačioje į čatą. Ar mus kas nors šiuo metu girdi, ar aš kalbu čia savo tik vienas. Matau, kad jau turite matyti, ar kas nors mus girdite. Jeigu parašykit, pradedam čatą pas mus. Labą dieną, va štai pasirodė Inga. Labą dieną, ar mus kas nors girdi? Prašau, kas va, parašė Vilma pagaliau, kad girdžiu, tai reiškia, mus girdi. Taigi, jeigu girdite, tai tada labas rytas visiems. Webinare prie kavos ir šiandien taip visiškai eksprontu. Gavusi seminaras, mes tik vakar apie tai sužinojom, vakare kalbėjausi su labai sėkminga, charizmatiška moterimi, 5 vaikų mama, sėkminga verslininkė, knygų autorė Inga Krukauskienė ir taip visai netikėtai mes susitarėm, kad galim taip labai labai greitai mes padaryti jos webinarą, aš tai ir pasirodo karts nuo karto Inga jūsų ekrane ir yra situacija tokia, kad Inga šiandien visi mato sėkmingą moterį, jinai gyvena tikriausiai daugeliu, akim žiūrint, svajonių gyvenimą. Nors kaip ir Inga pati sako, jinai visada yra švytinti, jinai visada yra patenkinta gyvenimu. Moka džiaugtis kiekvieną akimirką. Ir aš dabar pats kalbu ir tokia jaučiu virpulį. Atsimenu, kada pirmą kartą ją pakviečiau į Šiaulius, vos tik jinai jie į salę, visą salę nušvito tokia jos tokia neribota, sakykime, energija, kurią jinai dalinasi su žmonėm. Ir noriu užduoti klausimą Ingai. Inga, va dabar kaip aš pristačiau, kad nu, tavo gyvenimas yra tikrai daugelio žmonių svajoja apie tokį gyvenimą. Bet klausimas, ar tikrai nuo pat pradžių tai buvo, ar tau reikėjo praeiti sunkų kelią, kad turėtum tai, ką tu šiandien turi, kad darytum tai, ką nori daryti ir būtum tokia, kokia esi šiandien? Labas rytas visiems, aš tikiuos mane irgi visi girdit. Dana, tai tu man bent vienas linkio galvą, ar girdit? Žmonės taip pat, ar ne? Be galo ačiū už tokį gražų pristatymą. Man irgi tiesiog net šiltą širdyje pasidarė gerą nuo to. Labai smagu, toks rytas galbūt ir nėra saulėtas, bet žinokit, aš labai džiaugiuosi ir mėgstu pabūst ir atsinešti su savim saulė į pasaulį. Ir nesvarbu, kas ten už lango, ar lyja, ar sninga, mano saulė visą laiką su manimi. Ir jeigu atsakinėti klausimą, tai man atrodo, kad taip ir buvo nuo gimimo. Tiesiog aš stengiausi, kad saulytė širdyje šviestų man ir nušviestų kelią. Ar gimiau jau tokia laiminga? Kažin. Aš paprasčiausiai tikiu, kad mes ateinam į šitą žemę tam, kad išmokti džiaugtis, išmokti mylėti. Aš tikiu, kad sunkumai mūsų gyvenime yra duoti tam, kad iš tikro nugalėt tos sunkumus, kad per tos sunkumus pasiekti kuo daugiau ir kad mūsų siela evoliucionuotų. Ir jeigu atsakinėt tiesiai klausimą, ar nebuvo tų gyvenime mano sunkumų, tai galiu pasakyti, kad atvirkščiai jų buvo pakankamai daug. Žinokit, ačiū, kad kažkas pavydė, ačiū, kad kažkas tai džiaugiasi kartu su manim. Man ir netrukdo, ir padeda. Kodėl taip? Nes žinau, kad niekas mums ne priešas ir niekas ne draugas šitam gyvenime. Kiekvienas žmogus šitam gyvenime yra mums mokytojas. Ir jeigu kažkas pavydė, reiškia, reikia išmokti, kaip priimti to žmogaus pavydą. O jeigu džiaugiasi, dievulėliau, kaip gerai, kad mes bendraminčiai, kaip nuostabu, kad žmonės moka džiaugtis svetimo gyvenimo džiaugsmu. Taigi, gimiau Ukrainoj, vat šiandieną, man atrodo, kad ganėtinai puikiai kalbu lietuviškai, nors pati esu ukrainietė. Labai mėgstu sakyti, kad gimiau ir esu spidodesi, tai ukrainietiškai. Ir kaip tik sutiksit su manim, kad šiais laikais, vat šiuo metu, ukrainiečių tema be galo svarbi visiems lietuviams. Aš labai kiekvienam dėkinga už tai, kad palaikot mano šalį, palaikot mano tautiečius, kad mes visi tiesiog
suteikiam jiems stiprybės kovoti už savo laisvę ir be galo myliu savo gimtinę. Be galo myliu savo kalbą ukrainiečių, nors ir nekalbu ją. Žodžiu, galiu net pasidžiaugti, va dabar trupučiuką nubėgau į šoną, kad parodyt jums, kad gegužės mėnesį išeis mano 12 knyga ukrainiečių kalba ir kaip tik jie bus išleista Kijeve, jį vadinasi Vimja Liubovi, tai yra ukrainiečių kalba, o šiaip vardant meilės, meilės vardan. Už tai, kad yra šitie eilėrašiai jau ir lietuvių kalba išversti, o šiaip išversti jie net 9 kalbom. Žodžiu, tai yra apie kūrybą ir apie Ukrainą, kurioje aš gimiau. Gimiau paprastoj šeimoj, mano tėvelis buvo traktorininkas, pakalbėjom su Donato žmonyte Žaneta ir nusprendėm, kad turim daug labai panašumų. Mano mama buvo mokytoja, 30 metų atidirbo mokykloje. Ir žinokit, galbūt mano istorija nuo to ir prasidėjo, kad 11 metų, kai man buvo 11 metų, mirė mano tėvelis. Ir tai buvo mano pagrindinis ir vienas iš svarbiausių tokių įvykių mano gyvenime, kuris pastumėjo mane priimt sunkumus. Aš negalėjau nieko padaryti, tėvelio tiesiog nebebuvo. Ir man teko išmokti augti be jų. Bet žinokit, būtent nuo 11 metų pradėjau ieškoti dievulėliaus. Nes tuo metu labai rūpėjo, už ką man taip. Žinokit, buvau maža, neturėjau žinių ir dėl to klausimai skambėjo būtent taip, už ką man taip. Man labai norėsiu, kad būtų tėvelis. Ilgą laiką aš dar būtent tokį klausimą savo užduodavau, o šiandien aš galiu pasidalinti su jumis savo patirtim, nes mūsų gyvenimo kokybė priklauso nuo to, ant kiek kokybiškus klausimus mes užduodam savo. Jeigu uždavinėsi už ką, tai ieškosi atsakymus už ką. Nu, už tą, nežinau už ką. Žodžiu, kai būdama 21 metų vėl susidūrėjau su ypatingais sunkumais, 21 metų man teko palaidot savo pirmą dukrytę. Ir manau, kad dauguma dabar mane klauso mergaičių, ne, sutiksit, kad dievulėliau, mano sūnums dabar 22 ir 24. Aš žiūriu į juos ir kai jiems buvo 21, aš jau tada sakiau, įsivaizduojat, jūsų amžiui aš jau man teko laidot savo vaiką. Tai yra baisu. Baisu ir niekada prie šito nėra priprantama. Žodžiu, jau tada man vėl knietėjo išgirsti atsakymą, nugi už ką? Už ką jau 2 kartus per galvą? Ir aš dar tiesiau klausiu save, už ką. Su laiku, su amžiumi, su patirtim, su tu, kad į mano gyvenimą pradėjo ateiti įvairių žmonės, aš klausiausi jų sėkmės istorijų, aš pradėjau suprast, kad galbūt reikia klausti ne už ką, o kam. Kam ateina šitie sunkumai mano gyvenimą? Ir tas klausimas iš esmės pakeitė mano atsakymus. Taip kad gyvenimas nebuvo rožėm klotas. Iš tikro, 21 palaidojo savo pirmą vaiką, po to pasakiau savo, kad gimdysiu tol, kol pagimdysiu, mergaitė. Nu ir mane jau šiandieną būtent nuo to ir pradėjo, kad pristatė 5 daugiavaikę mamą, 5 vaikučių mamą. Iš tikro, kaip ir supratot, pagimdžiau 5 vaikus, pirmą palaidojau ir šiuo metu auginu 4 vaikus, gražius vaikučius, kuriems, tarp kurių yra 3 sūnus ir paskutinė dukrytė, kuriai dabar 11 metų. Žinokit, tą istoriją, apie ją galima pasakot iš įvairių pusių, suprantat, klausimas, ko mes norėtumėm to sužinot. Ar buvo mano gyvenime sunkumo? Pagrindiniai 2 aš juos pristačiau. Tai toli gražu ne paskutinės. Nes pasakiau savo, kad gimdysiu tol, kol pagimdysiu, vėl susidūrėjau su sunkumais. Nes tiesiog pirmą vaiką praradus, man teko ateityje daryti tik tai cezario pjūvius. Ir šiandieną jų yra 4. O jeigu girdėjot, daugiau 2 kaip ir nerekomenduojama. Ir vėl kablys, ir vėl sunkumai, ir vėl stabdžiai kažkokie tai. Kaip matot,
ir su tai sunkumai susidorojau. Žodžiu, šiandieną galiu tik tai džiaugtis, kad nugalėjau sunkumus. Donatai, mane girdisi? Girdisi. Viskas tarpoje, labai įdomi Inga pasakoja. Tai aš gal šiek tiek, jeigu taip apibendrinant, ką sakėjai, tai visus tos sunkumus, kiek iš tave supratau, tau labai padėjo išgyventi, yra, kad tu pradėjai ieškoti Dievo. Ir ne tada, ir paskui, kas tau leido pereiti per tai, tai visada klausdavai, už ką man tai, ir pastatydavai save taip, kaip tokie vaidmenį, kad už ką man tai, kad buvai nuskriausta, ne? O paskui tu pakeitei klausimą, kad ką man tai, ir pradėjai norėti mokytis, kokią pamoką man davė gyvenimas, ar ne? Ir tai tau padėjo išlaikyti bet kokį sunkumą. Tai sakyčiau, vat ir kas klausosi webinaro, tai yra... Ir aš, va, klausydamas, galvoju, tai labai super tokia pamoka, ką mes galim tiesiog, kaip sako, jeigu užduosi teisingus klausimus, gausi ir teisingus atsakymus. Na, ir pritari tai. Garantuotai. Tai super. Taigi, ir dar, va, noriu šiek tiek įsiterpti, kad dalyviai, kurie klausosi, jūs čia galite uždavinėti klausimus, aš paskui Ingai juos pasakysiu. Tos klausimus, jeigu jums įdomu, tik paprašysiu, kad rašydami klausimą, nes jūs ten čia susirašinėję, tai prieš klausimą padėkit kelias žvaigždutės, kad man būtų lengviau jos atskirti, gerai? Tai čia prašymas toks dalyviams. O dabar, Inga, jeigu kalbant apie tavo istoriją, tu trumpai ją pristatėjai, o sakykime, dabar aš galvoju, kad ir visiems žmonėms įdomu, ir man toks kyla klausimas. Vat, ir aš pristačiau tave kaip 5 vaikų mamą ir šaunę moterim, bet kiek žinau, ir mes kodėl tą webinarą taip greitai darėm, tai dėl to, kad tu daug važinėjai po pasaulį, tu nuolatinėjai esi veikloje. Ir kaip tai įmanoma, pavyzdžiui, tu ir sėkminga moteris, ir verslininkė, ir poetė, ir visi pristatymai, ir tu turi šeimą, esi nuostabi mama, mylinti vaikus. Kaip tai įmanoma, kaip tu sugebi paskirstyti visą tą laiką ir išlaikyti save visose tose amplua viršūnėse, taip drąsiai tai pasakykim. Tai va, kažkiek gal trumpai gali pasidalinti, manau, visiems bus įdomu. Su mielu noru. Ačiū labai už klausimą, aš tikrai vat, apie savo sunkumus mažiausiai mėgstu kalbėti, nes tai sunkumus aš žiūriu kaip pamokas, labai gerai apibūdinai tu Donatai ir kaip ir taškelį uždėjai link tos istorijos. Esmėtume, kad aš žiūriu prieki visada, kas nebebūtų, kas neatsitiktų. Ir žiūriu kaip į gyvenimo pamokas, į viską, kas su manim ir su aplinkoj nutinka. Ir ačiū labai, kad iš tikro labai dažnai davinėjau interviu visokioms mūsų televizijai ir panašiai, jau daugiau kaip 5 metus nustojau tą daryti, nes kažkaip tai nusivyliau ir nusprendžiau, kad geriau va šitai per webinarus, tikslingai auditorijai, atsakyti klausimus, kurios žmonėms rūpia, o ne tiesiog švaistyti, kaip ten sako, karoliukos biserė prieš tos, kuriems tai visiškai nesvarbu. Man labai patinka dabar dalinti savo patirtim, nes turiu ją labai didelę, tai grįžtų prie to klausimo žurnalistų dažniausiai. Tai verslas, biznis ar šeima? Man labai keistai skamba tas klausimas, nes kodėl ar? Ar karjera, ar verslas, ar vaikai? Ar šeima? Aš manau, ir man pavyko tai suderinti, paneigti ir panaikinti tos klasikinius stereotipus, kad jei tas, tai ne tas. Žinot, aš iš tikro, nu, įsivaizduokit, jeigu per 20 metų aš apkeliavau 67 šalis. Ir tai tų šalių galėtų būti žymiai daugiau, nes, pavyzdžiui, Tailandė buvau 3 kartus, Arabų Emiratuose važiavau jau 4 kartus, į Vietnamą važiavau net 7 kartus, iš Indijos ką tik grįžus 3 kartą nuvažiavus buvau, jau tyliu apie Europą artimesnę. Anglijas visokias, Bulgarijas ir Rumunijos ir taip toliau. Tai vat 67 šalis per 20 metų. O kažkada tai būtent šitas kabliukas buvo mano svajonė. Galbūt ten galėtumėt čiate parašyti, ar yra jūsų tarpė, kas mane klauso, žmonių, kurie svajotų keliauti po pasaulį. Bet tiesiog, nežinau, ar aš pamatysiu, ai, matau, jo, aš matau, labas rytas, va čia sveikinasi. Tai aš matau dabar čiatą, jeigu ką, tai jūs man labai padėsit, jeigu jūsų tarpe atsiras dar norinčių keliauti. Žodžiu, tai buvo mano pagrindinė svajonė ir galiu šiandieną pasakyti tiesą, kad būtent šitos svajonės dėka, o mūsų susitikimas ir vadinasi svajok ir veik, aš tapau sėkminga ir laiminga. Vat kaip
Paprastai, ne viskas. Pastatyk savo tikslą, apie ką svajoji teisingai, sugalvok, sukur planą ir tikrai pasieksi. Žodžiu, keliauti labai norėjau, bet sąlygų ir galimybių tam kartui nebuvo. Mūsų šiandieninis susitikimas toks įvyko greitas, nes šiandieną aš galiu pasidalinti su kiekvienu iš jūsų ir su tais, kurie dar atsiras, ypatinga galimybė. Tiesiog ją degu, užkurta, negaliu save sustabdyti, už plaukus ar už kojas rankas reikia laikyti. Dėl to, kad iš tikro galėčiau šiandieną parodyti kelią, einant kurių, būtų galima pakliūti ten pat, kur aš šiandien esu. Aš to garantuota, tik tai panorėkite išgirsti apie tai, aišku, ne šiandieną ir ne čia. Bet tokio tikslo siekdama ir ieškodama to kelio į kelionės link, susipažinau su tinkliniu marketingu. Prieš tai dirbau kontržvalgybos valdybui ir prezidento apsaugoj. Keistai skamba, daugia veikia mama, rašytoja, o praeitis mano šiek tiek kitokia. Turiu savo viršininkų toj srityje, turiu savo buvusių kolegų. Kas kartą esu pasveikinama per policijos dieną, per milicijos dieną taip pat, nes tais laikais, kada dirbau, tai buvo 92-93-95 metai, žodžiu, seniau, kai buvo dar milicija. Ir būtent iš tos srities ėjau į tinklinį marketingą. Tinklinis marketingas pakeitė mano gyvenimą iš esmės. Aš būtent juo šiandieną gyvenu visus tos lygiai 20 metų. Ir galiu pasakyti, kad tinklinis marketingas tapo man gyvenimo mokykla. Aplamai gyvenimas yra mokykla, bet tinklinis yra gyvenimo mokykla, kurie sugebėjo uždėti taškus į virš visų mano tokių plaukiančių raidžių. Žodžiu, būtent ten aš tapau ir rašytoja, ir sėkminga, ir milijonierė, ir lyderė, ir kas dar, nu žodžiu, ir žymi, ir žinoma, būtent per tą sritį, būtent dėka to kelio. Ir apie tai galėčiau labai plačiai pasakot, bet nemanau, kad tai yra mūsų susitikimo tikslas. Jeigu kam nors bus įdomu, tai ateikit į specialius pristatymus, galbūt aš eičiau pagal jūsų klausimus, kas jums įdomu, arba kokios savybės reikia turėti tam, kad taps sėkminga, arba ar gimstama lyderiais, nu žodžiu, apie tai reikėtų tikslingai kalbėti. Jeigu grįžt prie jūsų klausimą, galima viską suderinti. Šiuo metu aš jau praktiškai prie pabaigos rašau savo dar vieną knygą, tai būtų net jau 13 knyga. Spėkite suspėti, jį vadinasi. Aš turiu savo treningą, kurį dariau net ir Lietuvoj ir labai sėkmingai. Šiaip šitą informaciją dalinos po visą pasaulį. Važinėjau ir pristatau šitą informaciją, yra labai daug sudomintų žmonių, pavyzdžiui, Uzbekistane salėse buvo 550 žmonių, Udmurtijai Rusijai virš 500 žmonių, mane kviesdavo jau 8 kartus, mane pakvietė į Baltarusiją, netoli mūsų kaiminystėje esama, ir žmonės ateina išties klausyti tos informacijos, kurią aš dalinos. Žinokit, būtent tinkliniam marketingui aš pradėjau eiti dvasiniu keliu. Aš iš tikro tiesiu tą Dievo paiešką. Šiuo momentu aš mokausi vedų kultūros. Aš įstojau į aukštąją praktinės psichologijos mokyklą. Esu pirmo kurso studentė, ateityje net įgysiu ir turėsiu diplomą koučerės ir psichologės. Nors jau per 20 metų dažnai žmonės sako, ar jūs esat psichologė. Žinokit, sakau, psichologijos galima išmokti per gyvenimą. O dar yra toks dalykas, kad išmintingumo galima siekti dviems būdais pasiekti. Tai jaunystėje ieškant išminties ir pasenus, jo ta išmintis savaime ateina. Taip kad aš matyt iš tų biškį ieškančių. Man labai svarbu ir aš supratau, kad žinios valdo pasaulį. Aš supratau, kad būtent turint bazę žinių tam tikrų patikrintų laikų, tai gali duoti ypatingą
ypatinga gyvenimo kokybė. Šiandieną aš visas tas žinias pristatau savo treninguose, webinaruose, aš dalinos ją tą patirtim ir sėkmę savo su žmonėm įvairiuose šalyse. 11 metais aš apkeliavau 15, per metus apkeliavau 15 šalių, kur mane išklausė daugiau kaip 5000 žmonių. Taip kad motinystė su verslumu, su verslu. Žinokit, vat, apie tai rašau knygoj ir savo pirmoj knygoj Svajok ir veik. Apie tai rašau knygoj, kurią ką tik išvardėjau, spėkite suspėti, nes per vieną minutę arba vat, šiuo momentu apie tai trumpai nepasakysi. Yra prioritetai, yra planas, yra tiesiog sukurtas visas planas gyvenimo, suprantate? Kaip aš sakau, mes su vyru gyvenam keturiom rankomis. Gyvenimą gyvenam ir žaidžiam keturiom rankomis. Be jokios abejonės, kad šiandieną tai ne mano vienos pasiekimas. Tai taip pat šitame visame dalyvauja visa mano šeima, didelė šeima. Nes tuoj pat mes išvažiuosim, pavyzdžiui, į Turkiją į sesiją su vyru. O dažniausiai klausimas, o su kuo liks vaikai? Mano maži vaikai liks su didesniais vaikais. Va taip mes pagimdėm savo vyresnius vaikus ir šiandieną jie jau prižiūri mažesnius vaikus. Ir tokiu būdu jie perdoda savo patirtį, jie perdoda savo vertybės, jie pasidalino su jais savo žiniomis ir tiesiog parodo jiems, kaip reikia, ką reikia daryti. Aišku, visada taip nebūna, nebuvo ta prasme. Bandau skaityti dar ir jūsų užrašymas, kokioje srity užsiemate tinklinio marketingo, kokioje srity jūs norite išgirsti, kokioje kompanijoje. Aš jau daugiau kaip 18 metai esu įsimylėjusi kompaniją Vision International People Group. Tai yra kompanija, mano trečioji kompanija, kur visose kompanijose prieš tai aš taip pat buvau sėkminga, pasiekiau aukščiausio lygio lubų, kaip sakoma, bet šiandieną įeinu į penketuką geriausių šitoj kompanijoje ir toliau žadu tik su ja ir gyventi ir draugauti. Motinystė su verslumu, jau stengiuos pasakyti, tinklinis marketingas yra verslas namuose, tai paprasta suderinti, jo iš tikro, tai be galo paprasta. Pradėjau jį prieš 20 metų ir mano vyresniems vaikams tada buvo 5 ir 7 metai, įsivaizduojat, aš dirbau Oriflame kompanijai ir žinokit, per metus pasiekiau ir išėjau į stabilias pajamas 10 tūkstančių dolerių. O tai yra tais laikais, 95-7 metai. Žodžiu, man pavyko, nors negimiau Lietuvoje, neturėjau pažįstamų, neturėjau draugų čia, tik tai vyro pažįstami. Bet kaip matot, pasisekė ir sekasi po šią dieną. Po šią dieną esu be galo turtinga. Turtinga draugais ir pažįstamais. Nes per paskutinius 7 metus, kiek kurių rašau knygas, o būtent 7 metai jau kaip aš rašau savo knygas ir parašiau va, 12 knygų, aš labai daug keliauju. Aš jau 3 kartus važiavau į piligriminės keliones į Indiją ir ką tik vasario mėnesį iš ten grįžau. Žodžiu, ten aš pažįstu žmonės su 2-4 aukštais išsilavinimais, žmonės, kurie ieško Dievo taip pat kaip ir aš. Ir žmonės, kurie valdo ir turi ir patirtį, ir žinias. Ir šiandieną šitie žmonės ateina į mano komandą. Aš kuriu šiandieną komandą romantikų, svajotojų, maksimalistų. Aš tikrai žinau, kad turiu kom pasidalinti, patirties be galo, noras didelis, viską suspėjo. Tik tai spėkit, kaip sakoma, išgirst, klausyti ir daryti kaip reikia. Nes parodau kelią, sakau, pati praėjau, pati einu toliau, sakau, kaip reikia daryti. Ir matau, kad žmonėms labai gaunasi ir sekasi. Galiu pasižiūrėti dar kokie klausimėliai. Kelionės juk tikrai nėra sėdėjimas namuose, jola pauginant vaikus, o dievolėliau. Tarp kitko, kai pirmą kartą, žinokit, nuvažiavam su vyru, tai buvo 95 metai, kada mes pirmą kartą gyvenime nuvažiavom į kelionę. Tai buvo pirmoji šalis Ispanija. Po to mes naujus metus šventėm Tailandė. Vat Tailandė pamačius ypatingą šventę, kada buvo
Ferverkai, burbulai, ledinės statulos, kažkokios dieviškas maistas, o mūsų vaikams tada buvo, nu, nedaug metų, kiek aš ir minėjau, kad tada jau gal 7 ir 9, mes pasakėm, iš tikro, niekada daugiau nevažiuosim be vaikų. Ir vat kas atskiria mūsų nuo kitų žmonių, mes keliaujam po visą pasaulį, visada dažniausiai su vaikais, su 4 netgi. Žinokit, mano vaikai net maži jau buvo daugiau kaip daugelis šalių apkeliavę. Ir jie su geografija susipažįsta per variantus galimybės nuvažiavus jau ten. Ir dar, žinokit, tai yra be galo smagu, kada keliauji ir matai jų džiugesį, kada matai vaikučių akis, kada gali po to apie tai kalbėti su jais, kas patiko, ką prisiminė, ką prisiminė, kaip buvo ten ir ten. Žodžiu, iš tikro, tai yra laisvė. Tai yra begalinė laisvė, tai yra džiugesys. Vat, aš pradėjau nuo to, kad mes atėjome į pasaulį tam, kad džiaugtis ir būti laimingi, o dar mylėti. Mylėti betarpiškai, besąlygiškai. Tai va, žinokit, tinklinis marketingas mano akim, nu, kodėl aš apie jį, nes aš jo gyvenu, aš sakau, kuriu, dalinus savo kūrybą, darau kūrybos vakarus, ten, kur nuvažiuoju, ten, kur mane laukia ir kviečia, o tikrai daug kur. Aš turiu be galo fanų grupės kiekvienoj šaly. Ir tos grupės, ir tie būrėjai, ir tos komandos visą laiką ateina į susitikimą su manim, o aš visą laiką turiu jiems ką pasakyti, nes nestuviu vietoj, nes va dabar skubu į sesiją, nes ruošiu namų darbus, pridodu namų užduotis, kaip mokinukė, kai mane vaikai mato kabinete rašančią, tai sako, mamite, ką darai, tai aš jums parodysiu dar vieną dalyką, pavyzdžiui, įsivaizduokit, aš turiu daug užduočių ir vat piešiu asmeniškai vat tokius ratus, tikriausiai matosi. Ir vat jeigu gerai žiūrėsit, tai pamatysit, kad mano ratas labai lygus. Ir gavau 10 už tai, nes mano gyvenimo ratą pažymėjo, kad jisai iš nedaugelio pas dekaną, kuris tikrina mūsų darbus, yra toks lygus, toks tvarkingas ir visas per 9. Aš galėčiau pasakyti, kad gyvenime visą laiką yra kuo siekti toliau. Tik Dievas neprikaištingas ir idealus. Mes turim kur dar judėti priekį, mes turim, kuo daugiau aš sužinau, tuo daugiau aš suprantu, kad nieko nesuprantu šitam gyvenime. Bet, žinot, kai žiūriu atgal, tai man patinka. Man patinka, kad šiandieną man 47 metai, o man jų neduoda niekas, nežinau, ar jūs sutiksit. Vat aš tokia, kokia esu. Aš turiu pagimdžius 5 vaikus, auginu 4. Mano sūnus, kuriam 22 ką tik vedė, ir mes dabar šeimoje turim 2 Ingą Krukauskinę. Įsivaizduojat, ar ne? Tiesiog aš Inga, ir jo žmona irgi Inga, ir dabar taip pat Krukauskinė. Žodžiu, mūsų, mes tęsim savo, kaip sakoma, pavardį, ir tikėkime, kad sulauksim ir anukėlių. O aš svajoju, kad jų bus labai daug. Toliau, aš esu sėkminga, aš esu laukiama, aš pati myliu žmonės ir jie myli mane. Ir aš tikrai laiminga nuo to. Kitas dalykas, aš parašiau net 12 knygų, o sako, žmonės po mirties palieka po savęs pėdsakas, namus, pasodintus medžius, vaikus, nu ir knygas. Žiūrėkit, aš jau viską padariau. Bet aš nedaždiuotės, kaip rusai sako, aš nežadu dar niekur išėjti iš šitos žemės, nes tikiu ir svajoju, kad dar ne viską padariau. Toliau knygos, kaip sakiau, ar ne, man labai patinka, kai sugebu pakeisti žmonių likimus. Kai sugebu kažką pasakyti tokio, ačiū labai Davilė, man smagu skaityti. Žodžiu, man patinka, aš moku, aš turiu ir noro, ir laiko, ir galimybės. Žiūrėkit, va, Donatas, aš niekada dar nesinaudojau šitą programą. Aš džiaugiuosi, kad jūs mane matot, nes, žinokit, suvaidinti galima, ką norite, aktoriškų sugebėjimų turint, kai tu nematai žmogų. Bet žiūrėkit, ašgi žiūriu jums į akis, aš šipsausiu jums ir aš sažiningai su jums dalinos tą, kom pripildytą. Tiesiog, iš tikro, gyvenimas yra stebuklas. Mes jį kūrėm savo rankomis ir
turim galimybę plėsti jį iki begalybės, nes mes esam vienas. Įsivaizduokit, jeigu visi žmonės Lietuvoje vieto to, kad tie 3 milijonai niūrus kaip besaulės ir svajojantis, atsiprašant apie nusižudimus arba skirybas, tarp kitko, aš nepasakiau, žiūrėkit, mes su vyru jau šiemet švesim 27 metai kartu. Tai irgi nuopelnas, tai irgi mūsų pergalė šeimos. Ir tai galiu pasakyti, ne visada buvo lengva. Ir lengva nebus niekada. Bet aš jums noriu pasakyti, kad tik tai sunkumai mus padaro tokiais, kuriais padaro. Jų tik tai sunkumai ir kuo stipresni sunkumai, tuo į didesnę plankytę tu pakili. Į dar vieną laiptelį tu eini link savo geresnių savybių. Išmoksti būti nalanky, išmoksti kantrybės, išmoksti tiesiog ateina po truputį išmintis. Ir žinokit, kieniečiai sako, kad, oi, dievulėlė, ačiū, sakot, kad per 10 metų tikrai pasikeičiau geresnę pusę. Tikrai turiu nuotraukų, kur 25 metų man duodavo šiek tiek daugiau. Ačiū labai, žodžiu, tai tiesa. Tai ačiū Dievui ir ačiū produktui Vision, kurį vartoju jau 18 metai. Iš ties visa mano šeima, mes nesergam, mes laimingi, mes keliaujam, kaip girdėjot. Žodžiu, man patinka, kad sunkumų mano gyvenime niekada netrūko. Ir po šią dieną jų pilna. Bet kai be sunkumų, tai tada pradedi degraduot po truputį. Jau ant tiek tiesiog sėdi ir pradedi ir tint, ir storėt, man tai negrįsia, bet žinokit, aš kalbu galbūt apie daugumą žmonių. Aš nemėgstu tokio gyvenimo, kur viskas jau taip gerai, kur jau nėra kur, kaip sakoma. Man patinka judrus gyvenimas, man patinka nestovėti vietoje, man patinka judėti priekyje, o dar man labai patinka padėti žmonėms. Ir iš tikro, aš tikiuos, kad pačininis susitikimas su manim kažkiek tai prašvies jūsų rytą, kažkiek tai užkrės jūs mano šypseną arba mano pozityvumų, tegul tas būna. O galbūt jūs taip pat pozityvus, tai tegul to dar daugiau būna. Nueikite į darbų savo arba atsigrėžkite į šeimą ir pasakykit, kaip aš tave myliu, sunelį, kaip aš tave myliu, dukrytę, tu mano mylimiausias, mano brangiausias vyrui pasakykit, arba vyras žmonai pasakykit. Žodžiu, taip paprasta padaryti komplimentą, taip paprasta būt nuotaikoj, taip paprasta žinot, kad nuo tavo nuotaikos priklauso kitų žmonių nuotaika ir visa jų diena. Tai žinokit, šiandieną pas mane dar du webinarai. Vienas rusiškai per vidurį 6 valandą vakaro, 8 vakarą dar vienas pristatymas, nes aš skubu padaryti kuo daugiau, nes tai įėjo mano planus. 5 dieną mes jau išvažiuojam į Turkiją ir Turkijoje aš būsiu atsijungus nuo šito pasaulio, būsiu panirus pilnai į vedų kultūrą, į paskaitas, nuo ryto iki vakaro. Aš semsiu ten žinias ir su šitom žiniomis. Jau 19 dieną aš grįšiu atgal į Lietuvą. Ir aš manau, kad toks planavimas, jisai labai labai padeda man visą laiką ir aš tikrai pasiryžus dalintis, kaip aš tą darau. Bet tai yra technikos, tai yra metodikos. Aš girdžiu, Donatai, galėtum. Dar yra tokia energija su tokiu entuziazmu viską pasakyti, tai kaip aš suprantu. Tave visą laiką vedęs į priekį, visada vedė svajonę. Svajonė, kad tu svajoji keliauti, ne, ir tu matėjai tą tikslą. Bet, žinai, man labai įdomu, pavyzdžiui, kad daugelis žmonių yra taip, kad jie turi svajonių, bet mes dažnai žmonės esam tokie, kad randam pasiteisinimus, okei, ir svajonė yra ta, kurią mes galim pasiekti vėliau, ne šiandien, ne rytoj, o, pavyzdžiui, už metų. Tai gal gali pasidalinti, kas tau duodavo tokios energijos, po kurią ir dabar tu žmonėms suteikime, dabar tokį, sakykime, gal ribotą per internetą, toks jis vis tiek nėra to. Tokio kaip gyvai, kad ta energija praeina, bet vis tiek tiesiog monitorius dabar pas mane švyti energiją nuo tavęs. Iš kur tu gauni tos energijos, va, eiti ir veikti link to savo svajonių?
Labai ačiū už klausimą ir aš čia perskaičiau dar vieną įdomų klausimėlį. Žinokit, mane ir pradžiugino ir pats klausimas, ir jau pagalba ir jį atsakymą. Koks jūsų požiūris dabar į įsivyraujantį moters suvyriškėjimą? Aš matau, kad jums tikrai tas negrisė, kaip išlaikėt moteriškumą, o atsakymas jūs tas reikia turėti vyrišką vyrą. Mes iš tikro ir iš ties. Aš pasakysiu dar trupučiuką kitaip ir tai galbūt padėsiu kažkiek tai moteriams. Tik tai šalia tikros moters atsiranda tikras vyras. Tai vis dėlto tai yra vyrai lygdomi. Žinot, vedo kultūra sako, kad moteris jau gimsta su visais ypatingais savybėmis. Ja, jos užduotis per gyvenimą tą neišbarstyti ir išsaugoti. O vyras turi tapti vyru. Ir vyrui padeda tapti vyru tik tai tikra moteris. Taigi aš apie tai galėčiau atskirai kalbėti labai giliai, nes labai domėjausi šitą temą, domiuos toliau ir domėsius visą gyvenimą. Nes pas mane trys berniukai ir aš jaučiu, kad nuo manęs priklauso kažkiek tai. Ir taip pat, kokie bus mano berniukai, vyrai, tėvai, nes yra įvairios stadijos, kada yra vyras, žentas arba toliau tėvas ir net ir senelės. Ir lygiai taip pat mergaitė, panelė, po to mergaitė, panelė, moterys, žmona, motina, nu ir senelė. Žodžiu, įvairios stadijos ir kiekvienoj stadijoje mes turėtumėm ir turėti tam tikras savybės ir atitikti tam tikriems reikalavimams. Žodžiu, daug niuansų, labai daug. Apie svajonės, jeigu apie svajonės į priekį, kas mane veža, aš galėčiau pasakyti bendrai, aš mokausi šiame gyvenime be tarpinės meilės. Žinokit, tikriausiai girdėjot, kad Dievas mumise, jisai mumise gyvena, o dar jisai daugiausiai pasireiškia per mūsų pačius artimiausius žmonės. Ne išoriškai, kad padaryti taip, kad įsimylėtų į tave visas pasaulis, galbūt ir nėra labai sudėtinga. Bet reikia labai daug dirbti, kad surast bendrą kalbą tarp su artimiausiu, su vyru ar su žmona, kad surast bendrą kalbą ir neprarastų ryšio su savo vaikais augančiais ir bręstančiais. Kad galėt būti jiems draugė, mokytoja, mama, kad suteik jiems galimybę jaustą prieglaudą, kad jie gali visą laiką sugrįžti, apkabinti tave, gauti energijos, šilumos, svarbiausiai palaikymo, nes nuo tam tikro amžiaus į vaikus reikia žiūrėti kaip į partnerius jau, kaip į lygius, ir tada su vaikais reikia, juos reikia paprasčiausiai mylėti, ir pasitikėt. Įsivaizduojat, taip paprasta. Jau kažkur tai nuo 13-14 metų, nuo brandos laikotarpio, reikia jos gerbt, jos mylėt ir pasitikėt jais. Ir duot jiems laisvę. Aišku, kai kada nukreipiant jos, arba pasidalinus su jais savo patirtim, bet ne kišt savo nuomonės ir panašiai. Tai ne visada taip lengvai gaunasi. Ir žinokit, aš negaliu pasakyti, kad neturiu savo pamokų, turiu ir dar kokių. Ir visą laiką, svarbiausiai, man padeda tai, kad aš labai pozityviai į tai žiūriu. Išmokau į tai žiūrėti labai pozityviai. Aš paprasčiausiai gyvenu dabar jau nuo spalio mėnesio dviem tokiom taisyklėm, kurias tapo mano į kraują įėjo. Tai pirma, neskubė ir nesureišmė. Tiesiog, kaip caras Saliamonas pasakė senais laikais, ir tai taip pat praeis. Žodžiu, kas nebebūtų ir gėris, ir blogis mūsų gyvenime, tai yra tik tai mūsų pamokas, tai yra tik tai sunkumai, kurie vysto mūsų sielą, padeda ją evoliucionuot. Ir mano svajonė išmokt beribės meilės, išmokt betarpinės meilės, besąlygiškos meilės, mokėt priimti iš gyvenimo bent kokias pamokas, mokėt pasidalinti savo patirtim, kaip ir kiniečiai sako, jeigu tu gavai talentą, dar, nežinau, kaip rusiškai išverst žodis dar, tai vat nuo Dievo kas duota.
Tai jeigu tu tą turi, tavo užduotis dalintis to. Ir ką išmokau per gyvenimą, iškart dalinuosi, iškart atiduodu, savo nepasilieku. Ir žinokit, va šitie gabumai, šitos savybės, žinokit, jos grįžta desiteriop. Jos grįžta pas mane per žmonių prisirišimą, per žmonių pagarbą, per žmonių meilę, per žmonių padėką. Aš to gyvenu, gaunasi, kad aš atiduodu tiek, o man gražina labai taip pat daug. Iš ten tokia energija, iš ten toks žavesys, aš nustojau pavarką, aš iš vis nepavarkstu. Nors dabar dirbu tokių tempų, kad nedaug dėvė, ar kas nors iš jūsų jau pasiryštų. Žinot, sako, kad jeigu mes pavydim kažkokiam tai turtuoliui ar sėkmingui žmogui, sėkmingam žmogui, klausimas, ar jūs norėtumėt su juo apsikeist vietomis, kaip gyvena jisai, nes kaip jisai spėja visą tai padaryti. Aš galiu pasakyti, kad kiekvienas turi tą, ko vertas. Tą, ko nusipelnė, nes jisai daro tam tikrus dalykus, kurie atveda jį prie šitos sėkmės. Mano svajonė – šimtai tūkstančių žmonių salėse, Donatai, kada aš tiesiog išeinu į sceną ir dalinu su jumis, su jais informacija, patirtim, nes aš žinau, kad aš galiu užkrėsti ne tik tai vat 50 žmonių per internetą. Man pavyksta tą padaryti ir tom pasidalinti su 10 tūkstančių. Man teko kalbėti prieš 25, prieš 42 tūkstančių žmonių. Žodžiu, mano svajonė 100 tūkstančių. Ir aišku, tai galbūt ne Lietuva, bet kodėl ne lietuviams dabar nekelt šitą tiesiog tą kiekį. Aš net neabejoju, kad būtent Lietuvoje šiandieną reikalingas pozityvus mąstymas, Lietuvoje reikalingos rimtos kokybiškos žinios, kad Lietuvoje reikia, kad kažkas tai būtų, rodytų, ką galima pasiekti ir ne vienoj srity, pavyzdžiui, mes matom pavyzdį mūsų prezidentės, bet ar ji galėtų būti mūsų absoliutus pavyzdys, tada mes neturėtumėm šeimų, neturėtumėm vaikų ir kur tada Lietuva ateis su tokiu pavyzdžiu? Žinokit, kažkada tai minėjau, kad jeigu lietuviai nepradės gimdyti po 5, tai yra 10 vaikų vienoj šeimoj, tai jau dabar sumažėjo tas terminas, praeis mažiau negu 100 metų ir nei vieno lietuvių neliks, suprantat? Tai aš svajoju, kad mano vaikai man prigimdys daug anūkų, tai tikrai mano dar viena svajonė. Tu turėt nemažiau 24 anūkėlių. Tu svajonių pas mane labai daug. Rekomenduoju paskaityti mano knygą Svajok ir veik. Ten iki mano 120 metų prarašyta, ko aš noriu, apie ką aš svajoju, kaip aš žadu to pasiekti. Taip kad manau, kad jeigu yra tokių žmonių, kuriems tai įdomu, prašau, Donatai, pas tavi yra tų knygų, rekomenduok žmonėms, skaitykit ir grįžkit bendrauti su mumis per kitas formatus, per seminarus, per klubus, per webinarus ir taip toliau. Ar gerai, Donatai? Ja, ačiū Inga labai už tokį, nu, tikrai už tiek daug energijos pakrautos ryte ir mum, ir aš manau webinarų klausytojam. Tikrai atsakėjai visus klausimus ir super, noriu pasveikinti, mačiau ir pirmą kartą su tokia technologija mes dirbamo, tu šaunuolė viską ir čiatą pati paskaitėjai ir visus klausimus atsakėjai. O visiems dalyviam, kurie buvo, nes jau laikas mūsų eina į pabaigą, noriu pasakyti, kad va, kaip Inga taip nuoširdžiai pasidalino savo tomis emocijomis, savo išgyvenimais, savo sėkmės istoriją. Jūs galite visada ir pasidalinti šio puslapiu ten socialiniuose tinkluose, pakviesti kitus žmonės, šitas Ingos įrašas čia gyvens 120 metų, kaip ir Inga yra nutarusi. Ir, o kas norit pamatyti Ingą gyvai, tai gegužės 10 dieną mes kviečiame jūs, Inga, vėlgi bus tik grįžus iš Turkijos, ar ne, ten parsivežusi vėl daug įvairių žinių ir jis pasidalins ne tiek, kiek išeina per pusę valandos pasidalinti, bet globėjai pasidalins su žmonėmis, su norinčiais savo tą energiją, savo žiniomis, kaip
Kaip iš tikrųjų pasiekti tų svajonių, kaip nenustoti svajoti net ir tada, kada atrodo svajonės nebeįmanomas yra, kada veikti ir kaip išlaikyti. Aš galvoju, kas svarbiausia yra pasingama, ką aš matau, ir jinai pati parodė, kad jos balanso ratas yra tobulas ir ten net profesoriai yra nustebę, kaip išlaikyti tą balansą. Man pačiam tai, pavyzdžiui, įdomiausias tas dalykas išingos, o kaip išlaikyti tą balansą, nes gyvenime jau tik, kad vieni dalykai sekasi, tada kiti pradeda birėti, tada vėl kažkas čia labiau pasikoncentruoja, tada tempa. Vyra. Ir kaip išlaikyti tam balansą, ir kas svarbiausia, kad tą balansą pakelti į tokį labai labai aukštą lygį. Taigi, kam įdomu, ten na, pačioje pačiato yra nuoroda, jūs galite tą klubą registruotis, jūs dar gausite apie tai informaciją elektroniniu paštu. O dabar ką, aš noriu su meilė padėkoti Ingai, noriu visų jūsų paprašyti, kad aišku, mes per čatą negirdėsim, bet visi paplokim Ingai ir padėkokim jai už tą tokią kartu praleista labai nuoširdžiai, labai pozityvią valandą ir ką būtinai privalote padaryti, tai kaip Inga prašė pasidalinti su žmonėm, kurie yra aplink jūs to pozityvumu, tą meilę ir pasaulis taps geresnis. Taigi ačiū Ingai, viso gero jums visiems. Ačiū labai, ate. Ate ir iki kitų susitikimų webinaruose prie kavos. Iki.